gėlės pardavinėje, aš pats nupirkau pundelį rožių. Jo. Nu. Ir kur jūs? Kas tai? Nu, rožis. O tu dėl tos vištos rimtai čia ar jokauji? Prie ko čia višta? Aš dabar apie gėlės klausiu. O tai, nu tai, ten su dviem ponais tokiais buvom susitikę, pietavom restorane. Tai vat, iš tų vaikų nupirkau, nu, parodžiau pavyzdį. Aha. Nu, tai vat. Tai ką palikai? Tai tikriausiai. Teisingai, pamerkim restorane ir palikom. O tai kokiam restorane, tai gal aš paimsiu? Ką tu čia dabar vaikščiosi, klausyk? Važiuojam į namus. Važiuojam. Aš tau tų rožių nupirksiu visą pundą. Gerai? Tu važiuok, o aš dar valandėlį padirbsiu. Man čia bugalterį sutvarkysiu ir grįšiu. Gerai? Aha. Čia nedaug liko. Aha. Tai va, gerai, pasišildyk savo vakarienį, šaldytuvė stovi. Aha. Va tu sausainį tik tai paimk grįždama. Aha, gerai, ate, nu, sudėk. Tai laukiu. Na, tas ir rožis. Kaip keista. Jau kad bėda tas vaikas, tai bėda. Koks vaikas? Koks? Na, tas kairys. Gintukas. Tas balionėlis mūsų. O tai ką, vėl kas nors? O, tai ką, paskutinę sužinai. Taigi tavo Oskaras nučiupo į nusikaltimo vietą ir už čiuprinas atitempė į vaikų namus. Oskaras? Balioną? Oskaras, balioną. Nutvėrė jį, bevalgantį keptą vištą ir atvedė į vaikų namus. Ne, nu, jis tas mano vaikas, nu, matai, be tėvo augęs. Aš sakau, pasitark su manim, paklausyk man. Ne, o tai kas dabar bus? Ne, direktorė dar nieko nežino. Bet ten iš karto Liucina prisistatė. Balionas tai įsigandęs, sako, nieko nekalba. Tai gal visai ne jis ta višta pavogė. Gal šiaip ne vietoj pasitaikė. O, tai gal šiaip ne vietoj. Tai kodėl jis, o ne kas kitas? O kodėl, pavyzdžiui, tavo vacys prie butelio sėdi, o ne koks nors seniūnas? Taip. Taigi balionėlis, dieve, man atrodo, jis visą gyvenimą klius ir klius visiems. Palauk, tu sakai, kad jis vištą išsikepė? Ne, aš sakau. Tavo Oskaras sako, kad jį nutvėrė bevalgantį keptą jūsų vištą, dieve, nu. Ta pati kartu. Palauk, bet jis balionas nieko nemoka kepti. Jis net sulčių tau savo negali įsipilti, jis sumuštinio savo nepasidarys. Ne, čia kažkas ne tai. Taip, čia kažkas ne tai, čia tiesiog keista, kažkas ne tai. Ne, nu tai aišku negali tai būti. Negali, ne. Tai negi gali. Ne, negali. Negali. Bet jeigu Oskaras tavo tai pasakė. Ai, ne. Kur aš tą pakabą padėjau? Nadiuša! Mes jau užsidarėm. Ką reiškia, Nadiuša, užsidarom? Gi lentelė pakabinta, kad atidaryta. Nu, taigi uždaryta. Nadiuša, bet man, aš nesuprantu, kodėl jūs visą laiką per anksti užsidarot ir per vėlai atidarot. Nu, man labai reikia, nu patikėk. Nu, aš pati dėl savęs, aš neturiu absoliučiai laiko. Viskas tam vaiknamio atiduota. Ašgi savo net neturiu kada indų ploviklio nusipirkti, net kempinėlės. O tai aš visą laiką dieną pati viską darau. Nu, tai tu įsivaizduok, ačiū, kad leidai. Nu, man tik tai duosi ploviklio ir viskas. Ir aš išsineždinu, paskui galėsiu uždaryti. Pakabinti tą. Taip. Nu, kokio plovyklio? Nu, gero kokio, nu, tai žinoma. Šitas geras? Kam čia tulikui, nu, Nadiuša, nu, duo geresnė, nu, ką tu čia visai jau. Nu, šitas tinka? Viskas tinka, tvarkoji. Tu pati skaitau. Atsiprašau, čia biškėlį batį. Jūs kaip visada. Kiek aš jūs kolinga? Tai... Prašau. Ne, aš gražos neturiu. A, nu tai nieko, aš vėliau atiduosiu, vis tiek ateisiu, čia dar pirksiu visko. Tai va, įsivaizduoji. Tai toks bardakas pas mus, kad va, šiandien vieną tai nutvėrė apsivogusi. A, tu... Apie vištą jau girdėjai. Va, matai, net ir tu girdėjai, ar ne? Tai toks bardakas, o tu įsivaizduoji su tokiu auklėjimu, kaip mūsų direktorė atnei mormor, miau, miau. Nu, tai tu įsivaizduoji, nu ką tu pasieksi šitaip, visokios teisės ten, vėliučionis jos reikia. O jinai ten, žinai. Auklėje, atsiprašant, su tokiu auklėjimu, tai anksčiau bent būdavo, tai supranti, dedi per šikną, per nagus trenkėjai ir visi savo, nu, va, jai juokas. Nu, tai trenkėjai, tai bent aišku būdavo, kur tavo teisės, o dabar tik tais jų teisės. O paras daro... Pasiūrėjai vištą.
Tai gintukas. Balionų čia jį visi vadina, va, tas apsirijėlis, žinai. Balionas? Taigi labai geras vaikas, labai mielas. Aha, kad tik ne. Vat, įleisk į savo parduotuvę, tai tu pamatysi. Čia visos lentynos būtų išluotos, apsirijėlis toks baisus, kad neįmanoma net patikėti. O direktoriai mūsų, žinai, jai eiktų, jai vienodai rodo viskas. Jai tik tais pasimatymai visokie, daugiau niekas, jai vaikai... Pasimatymai? Nu, su kuogi? Su kuogi, nu, ką aš ten žinau, Nadiuša su kuo po mokyklą laksto, po kaip gazelė, kokie tu neįsivaizduoji, koridoriais, pirmyn atgal, gėlių buketai, visa žydė, visa... Kokių gėlių? Aš ten žinau. Rožių gal? O, su rožiam, tai irgi mačiau, va dabar visai neseniai. Na, kažkas tai baisaus. Kažkokie pasimatymai, kažkokios meilės vaikai antram plane. Ne, nu, taip nieko negali būti. Baisus dalykas. Ačiū, Nadiuša. Dabar gali jau uždaryti, padaryti. Ačiū. Gerai. Labą, viso geriausio. Su rožiam. Man atrodo, žinai, reikia nuėti pas direktorį ir viską pasiaiškinti. Kaip tai jaučiu, kad tas vaikas nekaltas? Nu, jaučiu. Ko tam pas tą direktorį eiti? Tugi matei, grįžo gėlėm apdovanota, visa švytinti. Ne vaikai jai dabar galvoj. Mačiau, mačiau. Gal iš kokios susirinkimo arba iš kokios konferencijos grįžo. Nu, gal kokį kadrą susirado. Žinai, senmergė jau laikas. Matėjau, savęs žiūrėtum gerai. Oi, žiūriu, žiūriu ir žiūriu ir atsižiūrėti negaliu. Jūs ar tu pabaigsi, kad nors? O žaltys, nu, senas dėdas. Nu, jau ne toks senas, klausyt. O kad žaltys, tai tikrai, kaip tik pieno noriu. Gerai, žinai, ką aš pasakysiu. Eisiu aš Oskarą susirasiu ir viską įsiaiškinsiu. Kaip ten viskas? Bet ar jis manęs klausys? Oi, būtum, žinai, visi Petras, viskas kitai būtų, viskas kitai. O tai ką aš ir noriu pasakyti? Vyriškos rankos reikia jūsų namuose, tvirto žodžio. Tai gal tu ir būsite vyriška ranka ir tvirtas žodis? Nu tai o kas kitas, jeigu ne aš, na? Klausia dar. Oi, matėjau, matėjau, tai kad ir taip su Oskaru. Stikliuką pakilnojat. O tai dar po vienu stogu kas bus? O dar vacių prijungsit? A? Ir bus visos tvirtos kilnojančios rankos, ką? Nu, bet kad ir pakalbė. Nu. Kausik, aš nesu blogas, aš esu puikus žmogus. Tai visai nepijokas. Mhm. Puikus tu. Labai puikus. Ei, klausyk, kaip savo darbas dirbti? Aš čia pabaigsiu. Gerai? Eik, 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 eik. Ką čia darai? Kaip manai, jeigu laukia nakvosiu, mano lipdukų kolekcija sušlaps, ar ne? Ką? Kokia da lipdukų kolekcija? Mašinų lipdukų. Ką žinau? O tai kam tu iš viso laukia nakvosiu? Nu, aš bėgu. O kur tu bėgi? Dar nežinau. Bet kad bėgu, tai tikrai, nes mane gali išvežti Vėliučionis. O kas tas Vėliučionis? Čia kaip kalėjimas nepilnamečiam. Nu, ne visai kalėjimas, bet sąlygos tai kaip kalėjime. Tai jeigu tu čia dėl tos vištas, tai sen nesiparink. Nu, būtų čia ko? Ne, tu naujas ir nežinai, ką Liucija gali. Jeigu dar direktorė prispausti, šakis man. Eik tu, nu, dėl vištas, balionai, durnas. Nu, čia faktas. Ar tu rimtai vogiai tą vištą? Nieko aš nevogiau. Bet jeigu Liucija pasakė, kad aš vogiau, tai reiškia vogiau. Ir visi tikės jie, o ne manim. Jė, ačiū. Už ką? Nu, už tai, kad užtoji. Aš galvojau, kad tu pasipūtelis, bet pasirodo klydų. Žinai ką, imk. Saugo kaip savo akis. Čia visa kolekcija. Na, aš negaliu, tikrai. Aš čia neilgam. Visi taip sako. Iki.
Pasilik, neik. Išinu, ne tau aiškinti. Pasilik. Jeigu dėl to kamulio, tai galima susitart. Jūs nesuprasit. Jo, jo, mes nesuprasim, kaip tu mylėjai tą savo kamulį. Gal dar vardą turėjo, jo? Koks jo vardas buvo? Bet kuriuo atveju jis buvo naudingesnis daiktas už tave už jį. Klausyk, nusiramink, obė, gerai? Ramiai, pašnekam kaip vyrai, nusiramink. Jo, gerai, ramiai. Nupirk kamulį, pašnekėsim. Oho, kamulį nupirkt. Gal dar salę pastatyta, ne? Kobe, tu pats kaltas. Aš tau kiek kartų sakiau, tyliau, tyliau. O tu ką? Nu ką žinau, dievas nubaudė. Dievas, jo. Taigi aš mačiau, tu jį peršovei. Aš peršovei, tu skėdi. Aš mačiau, kaip jis avinės užridėjo. Aš mačiau pats. Aš iš virblių šaudžiau. Dariau. Tu šovei kamulį? Ne, ką man šaut, aš gal durnas, aš pats mėgstu mėtyti, nafik man šaudyti kamulį. Girdėjai, mano sūnus tau nešovei tą tavo kamulį. Jo, taip ir maniau. Tai gal tavo sūnus ir stogo uždengs ir daržus išravės. Visa gera. Klausyk, palauk, nedėkingas. Taigi tu 5 kamuliams gali užsidirbti. Ką tu sau leidi? Ir taip mes tau nuolaidų kiek čia davėm. Po to, ką mums šiaip ir pridarėj. Jo, labai atsiprašau, kad gyvenu. Ate. Palauk. Tegu eina. Nereikės algos mokėti. Na jo. Su tais vaiknaminiais tai problemos. Bet dirba už dyką. Klausyk, Dariau, tu šovei kamulį? Tėti. Na, aš kad ne.